Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą Švento Kryžiaus Jono kunigo ir bažnyčios mokytojo dienoje. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Garbinkime Kristų vyriausiąjį ganytoją. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoje. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai gėdokim, šaukime džiaugsmą mūsų išganimo uolai, dėkodami eikime į artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoje. Juk viešpas didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai jie sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Garbinkite Kristų vyriausiai ganytoją. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoją. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja. Nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai. Jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoją. Per 40 metų atgrasitoji kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoją. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Garbinkime Kristų vyriausiai ganytoją. Vado išimaus išmintingo tėvo, pergalė minėti susirinkom garsę, valdo su džiaugsmu danguje per amžius išpažinėjęs. Vadas prakilnus, mokytojas dydis, mokė mus gyvent pavyzdžių šventuoju, Dievui visuomet širdimi tarąją stengęs patikti. Priedermės šventos gavęs vedė žmonės, kunigas kilnus iškilus vadovas, išmintimi gyt amžinos gyvybės, dovanas mokė. Iš visos širdies jį dabar prašykim, gerai, kalties apvalyti mūsų, savo maldomis į dangaus paskliautis vesti aukštasis. Dievui te vienam bus šlovė galybė, amžina garbė iš ir aukštybių gyrius, savo lėpimo jis pasaulį visą valdo ir tvarko. Amen. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Galybų viešpatie, kokios mielos tavo buveinės. Viešpatie šventovės, kiemų aš trokštų ir ilgiuosi. Mano širdis ir kūnas gėda iš džiaugsmo gyvajam Dievui. Nes žvirblis namus savo atranda, ir kregždė lizdą savo jaunikliams prie aukrų tavųjų, galybių viešpatie, mano karaliau ir dieve. Kokie laimingi, kurie tavo namuose gyvena, visada tave šlovindami giesme. Laimingas žmogus užuovėje tavyje atradęs, kurio širdis pakeliui į Ziono kalną. Įeina per Bako slėnį, laikydami jį šaltinių vietovę. Tartum ankstyvieji lietus būtų palaimos jį pripildę. Keliaudami jie stiprėja, kol dievu dievą Zionė išvysta. O viešpatė, galybių dieve, iškirs mano maldą. Klausykis dieve Jokūbo. Dieve maloniai pažvelk į mūsų skydą, pasižiūrėk į savo pateptojo veidą. Juk viena diena tavo kiemuose vertesnė negu tūkstančiai kitoj vietoj. Verčiau prie Dievo namus lengščiau gulėčiau, negu gyvenčiau nedorėlių būstos. Juk viešpas Dievas yra ir saulė, ir skydas. Jis teikia malonę ir garbę.
Viešpat nešykšti savo malonių tiems, kas dorai gyvena. Galybių viešpatie, koks laimingas, kuris tavimi pasikliauja. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Laimingi, kurie tavo namuose gyvena viešpatie. Ateikite, kopkime į viešpatės kalną. Ateikite, kopkime į viešpatės kalną. Ateityje įsipildys viešpatės namų, kalnas stovės tvirtai virš kalnų iškilęs ir bus už kalvas aukštesnis. Visos tautos plūs jo linkui, daug tautų ateis bylodamos. Ateikite, kopkite į viešpatės kalną, į Jokūbo Dievo buveinę. Kad jis pamokytų mus savojo kelio, o mes jo takais eitume. Nes mokymas ateis iš Ziono, iš Jeruzalės viešpatės žodis. Taip jis išspręs tautų kivirčius, daugelio žmonių bylas išaiškins. Jie perkals savo kalavijus į arklus, o ietis į geneklį medžiams genėti. Tauta prieš tautą nebekels kalavijo ir niekas nesimokys kariauti. O namai Jokūbo, ateikite, viešpatės šviesoje gyvenkim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite, kopkime į viešpatės kalną. Gėdokite viešpačiui, garbinkite jo vardą. Gėdokite viešpačiui, garbinkite jo vardą. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, viešpačiui gėdok visą žemę. Gėdokite viešpačiui, garbinkite jo vardą, diena iš dienos jo išganimą skelbkit. Jo garbę tautoms apsakykit, visoms tautoms nuostabius jo darbus. Didis yra viešpas, didžio šlovės jis vertas, labiau už visus dievus keliantis pagarbų šiurpą. Juk tik stabai visi tautų dievaičiai, o viešpats dangų sukūrė. Garbė ir didybė jis žėri, grožis ir gale jo šventovė. Šlovinkite viešpatį visų tautų šeimos, garbinkite viešpatės galybę. Atiduokite garbę viešpatės vardui, atnaša nešinį į jo kiemus išenkit. Pulkite kniupsti prieš viešpatį, šventą ir didingą, nuo jo artumo tegul sudreba žemė. Skelbkite visoms tautoms, viešpats yra karalius, jis nepajudinamai tvirtą sukūrė pasaulį, tautas jis bešališka teisė. Te džiugoja dangus, tas linkmina žemė, jūra te šniokščia ir visa, kas ją pripildo. Laukai su juo, kas ten auga, te būna smagus, te gėda iš džiaugsmo, visi gyrių medžiai. Viešpatės artume, nes jisai ateina valdyti žemės. Teisis teisingai pasaulį, valdys jo tautos atsidavę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Gėdokite viešpačiui, garbinkite jo vardą. Skaitinys iš laiško žydams. Atsiminkite savo vadovus, kurie jums paskelbė Dievo žodį. Įsižiūrėkite jų gyvenimo pabaigą, sekite jų tikėjimu. Jėzus Kristus yra tas pats vakar ir šiandien, tas pats ir per amžius. Nesiduokite suvedžiojami įvairių svetimų mokslų. Ant tavo mūrų Jeruzalę pastačiau sargus. Ant tavo mūrų Jeruzalė pastačiau sargus. Nei dieną, nei naktį jie nesiliaus skelbė viešpaties vardą. Pastačiau sargus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Ant tavo mūrų Jeruzalė pastačiau sargus. Išmintingiai švities kaip dangaus žydrynė, o vedusiai į daugelį teisumą bus tarsi žvaigždės per amžius. Išmintingiai švities kaip dangaus žydrynė, o vedusiai į daugelį teisumą bus tarsi žvaigždės per amžius. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą
ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaiką duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiųjų pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties, jiem kelio nutiesi. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnačius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Išmintingai išvyties kaip dangaus žydrynė, o vedusiai į daugelį teisumą, bus tarsi žvaigždės per amžius. Dėkokime Kristui, gerajam ganytojui, atidavusiam už avis savo gyvybę ir prašykime, ganyk savo žmonės viešpatė. Ganyk savo žmonės viešpatė. Kristau, per šventuosius ganytojus mums rodai savo gailestingumą ir meilę. Tegu jie visada mums padeda patirti tavo gailestingą veikimą. Ganyk savo žmonės viešpatė. Per savo vietininkus tu pats mus ganai ir mokai. Ir toliau padėk jiems mus vesti ir stiprink juos jų tarnystėje. Ganyk savo žmonės viešpatie. Per šventuosius savo tautos ganytojus tu gydėj mūsų kūną ir sielą. Be poliavos vesk mūsų šventumo keliais. Ganyk savo žmonės viešpatie. Savo kaimenę tu mokai ir gaivini šventų išmintimi bei meilę. Padėk mums, kad niekada nepaliautume siekę šventumo. Ganyk savo žmonės viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Ganyk savo žmonės viešpatyje, Dieve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, tu šventai kunigą Joną įkvėpiai, tobulai ištižadėti savęs ir mylėti vien kryžių, vesk ir mus jo pėdomis, jam žinoje garbę, kur visada tave regėsime. Prašom ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpat mūsų palaiminote savo nuo visokio blogio. Ir ten vedėjom žinai gyvenimą. Amen. Dėkuojam už bendrą maldą.